Metukų sulaukę mažyliai, jau galėdami savarankiškai stovėti ant dviejų kojyčių ir nueiti ten, kur norisi, ne tik susipažįsta su aplinka, bet ir su nauju maistu. O kaipgi užtikrinti visą vertę mitybą, kokius produktus rinktis ir kaip gaminti? Tai klausimai neduodantis ramybės daugeliui tėvų. Mama Diena, auginanti metukų sūnų, neišimtis. Todėl nieko nelaukia, į pagalbą kviečiamės asmeninę dietologę, kuri patars ir atsakys į visus su visa verte vaikų mityba susijusius klausimus. Pradedant duoti vaikui papildomą maistą šalia mamos pieno, labai svarbi yra ir konsistencija. Be abejo, kuo jisai mažesnis, kai vaikas tik tai pradeda ragauti naują maistą, jinai turi būti kuo skystesnė. Taip įvedam košės, taip įvedam daržovių košytės. Ne viena mama sutiks, kad norint tinkamai paruošti maistą vaikui, virtuvėje tenka praleisti ko ne visą dieną. Tai reiškia, kad pirmiausiai pasiruošiame produktus, vėliau juos verdame, triname ir tik tada maitiname mažylį. O tai vyksta ryte, per pietus, vakare, kiekvieną dieną, mažiausiai metus. O kur dar aplink besisukinėjantis mažylis, reikalaujantis dėmesio? Ir kiti buities darbai, bei laikas sau. Iš tiesų, pasilengvinti buitį galime kiekvieną. Tai reikia tinkamų maisto ruošimo priemonių. Daugelis mamų naudoja elektrinius trintuvus, tačiau ruošiant maistą jie atlieka tik trečdalį darbo. Tad renkantis maisto gaminimo įrankius, reikėtų atkreipti dėmesį ir į jų daugiafunkciškumą, kad maistą galima būtų ir paruošti, ir pašildyti, ir netgi sterilizuoti indus vaikams. Trinimo funkcija be bejonės pati reikalingiausia ne tik ruošiant maistą, bet ir norint šiek tiek pagudrauti. Trintas maistas iš tikrųjų yra gerai tada, kai tarkim vaikas yra nevalgus ir kažkokios daržovės galbūt atsisako valgyti, gal jam neskanu ar kažkokios uogos nenori, tada galima jo maistą, jo mėgiamą maistą įtrinti, tarkim papildomą tą daržovę, kurią norime įvesti į racioną. Vaikui augant ir dygstant dantukams visiškai sutrinti maisto nereikėtų, jo konsistencija turėtų būti tirštesnė, o ir gabalėlis mėsytės ar daržovės mažylio rankytėje jam pačiam būna daug skanesnis. Visgi, kad virtuvė netaptų nuolatinė mamos stoviniavimo prie puodų vieta, maisto išsivirti galime ir daugiau, o vėliau jį tik pašildyti. Specialistės teigimu, virtas maistas tik pradedančiam valgyti mažyliui yra tinkamiausias, o dar geriau, jei jį galime virti garuose, tuomet išlieka daugiau vitaminų ir mineralų. Čia galioja ta pati taisyklė, kaip ir maisto produktuose, taip ir gaminimo būduose turi būti įvairovė. Ir virimas garuose, ir virimas, ir kepimas orkaitėje, ir kepimas keptuvėje yra galimi ir reikalingi. Tiesiog reikia žinoti tam tikras galbūt taisyklės, nenaudoti gausiai riebalų, nepridėginti maisto, degintas maistas, ar jisai pridegintas orkaitėje, ar, sakykime, ant atviros ugnies, nei vaikų, nei suaugusiam netinka. Metukų sulaukusiems mažyliams maistą ruošti reikėtų renkantis kuo įvairesnius produktus. Jei gaminame daržovės, visų pirma rekomenduojama rinktis sezoninės. Rekomenduoju niekada nepamiršti Lietuvoje auginamas daržovės, kažkaip pamirštam ir burokėlius, ir morkas, ir kopūstus. Tai va, tai tiesiog prisiminkit, kad žiema būtent yra šių daržovių sezonas. Taip pat nieko baisaus tikrai nėra valgant ir atvežtinės daržovės, tiesiog vėlgi, kad nebūtų tai kasdien ta pati daržovė. Užtikrinsit įvairumą, užtikrinsit ir visą vertiškumą. Lygiai tas pats galioja ir vaisiams. Be abejo, įvedant vaisius reikėtų stebėti ir mažylio reakciją, kaip jisai reaguoja, kaip jisai toleruoja. Ir atsižvelgiant į tai, taip pat užtikrinamas turėtų būti įvairumas. Labai svarbu, kad vaiko mitybos racione būtų ir vaisių, tačiau jų ragauti mažyliui reikėtų po truputį, stebint, ar nesiranda alerginių reakcijų. Pamažu vaikui duodant paragauti vaisių ar uogų, pasitelkę fantaziją galime pagaminti ir trintų vaisių kokteilį. Kalbant apie mėsos produktus, kaip ir apie žuvies produktus, nėra kažkokios negalimos mėsos. Taip pat visos rūšys vaikui turi būti pažįstamos, turi būti ragaujamos, bet nepamirškit, ne vien tik tai vištiena ar kalakutiena yra. Aš nekalbu apie alergiškus vaikus, čia yra kita tema. Bet jeigu vaikas sveikas, jeigu jis valgo viską, tai visa mėsytė turėtų būti jo racione. Pienas nuo pat pirmųjų vaiko gyvenimo dienų pats svarbiausias, tačiau pradėjus mažylį primaitinti, visuomet duoti pieno nerekomenduojama. Pienas nepriskiriamas prie skysčių, jis vaikui maistas. Po valgio reikėtų pasiūlyti atsigerti ir kitų gėrimų – vandens, arbatos, sulčių.
Tiesa, jas reikėtų skiesti. Pieno produktai vaikams yra būtini, tiek pats pienas, tiek ir jo produktai. Tai yra rūgės pienas, varškytė, kefyras ir visa tai, ką vaikas mėgsta. Tai yra būtina jo augimui, būtina kaulams, būtina dantims. Tai taip, kad drąsiai pradėjus valgyti šiuos produktus, maždaug nuo 8-9 mėnesio, tikrai turėtų būti įtraukti į racioną ir valgomi kasdien. Kągi, dėkojame mamai Dianai ir mus konsultavusiai specialistai, o visiems tėveliams linkime nepamiršti auksinės taisyklės – maisto įvairovė, visavertės mitybos pagrindas. Tuomet ir vaikai augs sveiki ir tėveliai bus laimingi.